Girdi? Girdžiu. Gerai, tai dabar aš žiūriu, kas dabar įvyko. Nutraukė mums hipnozę, Elina. Kai tik tai pradėjom sakyti tėvukas ir mama, nu, ir aš nieko, man iš viso internetą panaikino. Na, aš tada pasakiau, kad jie perdavė informaciją, nebuvo jie pradėti tenai valytis, nu, gal šokinėdami ten išjungė tau. Bet toliau Gerai, jie puiku. mačiau registraciją. Gerai, žinau, žinau, nes aš dabar vėl toliau registruoju. Gerai, grįžtam prie šito varianto. 3, 2, 1. Įsivaizduot, kaip veikia? Ne, nu geras, žinau. Ir pažiūrim dabar, ką veikia Auša Tomas. Tomo tėvukai dabar. Mama ir tėvukas. Pažiūrim, ar jie sugebėjo išsimesti tuos parazitus, bent jau pačius didžiausius, kurie kankina žmonės. 3, 2, 1. Nu, iššoko, iššoko. Gerai, gerai. Viską dabar išmetam į juodą skylę į portalą iš visų taimintų juostų dimensijų. Paklaus tėvuko, kaip jaučiasi ir mama. Iš tėvų kolektai demonas iššoko. Nu, tai aš jau supratau, kad ten demonius buvo. O iš mamos ten reptiloidai tokie stiprūs. Ir dabar mamai paprašyk, mamai pasakyk, kad jinai susigražintų savo pasąmonę pavogtą. 3, 2, 1. Nu, ar pavyko jai susigražinti pasąmonę? Dalį. Gerai. Ir dar kartą duok visų hipnozių mūsų ir sakyk, dirbti reikia, mamyt, reikia dirbti. Dirbkit su savo pasąmonė. Turit informaciją, dirbat, prašom. Dabar tėvukas žiūrim. Tėvukas ar gali susigražinti savo pasąmonę? 3, 2, 1. Susigražino. Ir dabar abu žmonės nuvedami saulę. Į gydymą burbulą, nes turi šeimoje atsirasti harmoniją ir turi pradėti geriau jaustis. Va šitie ir pagyvenę žmonės, bet jie turi irgi gerai jaustis. Matot, kai reiškia, kai užgrobė tie visi parazitai. Dabar paklausom mamytės ir tėvuko, kaip jaučiasi Tomo tėvai. Sako, mažiau. Nu, tai labai gerai, tai labai gerai. Sako, mažiau traukulių iš karto. Gerai, puiku. Tėvukas ramesnis biški? Nu, jeigu dėmonas išvien... tai tą ir kontraktą dėmono tegu irgi sudrasko ir išmeta visiems laikams. Iš visų tamikios. Gerai, šaunus. Nu, ar Tomas dabar patenkintas, kad biški ir tėvam padėjo? Taip, trina rankam. A, ne? Nu, ir gerai. Nes, žinai, kai tėvam negerai, taigi mūsų irgi bėdos yra tos pačios. Gerai tada. Grįžtam toliau prie Tomo. O Aušra, ką tenai? Nieko Aušra. Nes Aušra niekad negalėdavo irgi pas tėvus eit, sako, kai tik tai nainu, 2 savaitės reikia regeneruotis, kad nusimčiau visą šitą negatyvą. Nes jinai ypatingai viską jaučia. Tai jo. Tegu išsivalo visus tuos. Nusipurto visus, žinai, kad niekas nebūtų prie jos prilipę vat, nuo šitos hipnozės. Ir tegu eina vėl toliau ilsėtis ir dabar tegu ilsis ir savo protą atjungia, mažiau galvoja. Gerai, grįžtam prie Tomo. Dabar tai... Aha, su tėvukais apsitvarkėm, viskas. Tas galvos trankimas, vienu žodžiu, irgi ištrink informaciją dėl galvos to trankimo, to klono trankimo, tą prisiminimą jis nebereikalingas ir nebeturi trankyti daugiau galvos. 3, 2, 1. Dabar jis jau suprato, pagaliau atėjo ten, kur klonas kvietė jį. Ir atsibūdo. Gerai. Gerai. Nu ir dabar įdomus dalykas dėl biznio tada, Lina. Biznio reikalas. Jisai turi biznį įmonę jau 12 metų. Su kitais 3 nu, bendradarbiais. Partneriais. Nu, partneriais. Nu ir jisai vis kažkaip galvoja, gal atsiskirti reikia, gal tą, gal aną, nes pastovi jų nuomonės nesutampa. Nu aš suprantu, aš pati biznį turėjau, mes biznė, kai esam, yra sunku. Dabar pažiūrėkim, ar galima suharmonizuoti šitą vienu žodžiu kompaniją. 4 žmonių kompanija, įskaitant Tomą, ar jis gali perduoti hipnozės burbuliuką visiems žmonėms, šitiems savo kompanionam? Perdė. Gerai, ir panaikinti, būtent pykčių kivirčio, dar kažkas nesutarimo, nu, nuomonys labai skirtumas ir taip toliau, kuris eikvoja tik tai energiją ir jokio supranti nėra. Nes jisai galvoja, ar jam atsiskirti nuo kompanijos ir daryti kažką savo, bet jisai nežino, kuom užsimti. Nors Saušo sako, jisai tikrai viską gali daryti. Jis turi ir patirties,
ir darbštus ir viską. Ar jam geriau išeiti vienam, ar likti geriau ir apsitvarkyti energetiškai šitą kompaniją, kurią dabar turi. Nu, pažiūrėk, koks... Ne, jisai kaip, kad tas, nu, to, žinai, tas teplėjadė tokia, nu, kaip pasakyti, mm-hmm. plaukiantis, jam, žinai, pasarodžiai tokie. Valius neturis. Kad birbijo pradėti viską iš naujo vienas, o čia jau kompanija tai yra, ta prasme, nu, reikėtų, mm-hmm. ta prasme, jam apsivalyti, dabar, žinai, kad po to valymo gal jisai labiau pradės tenai, labiau, kaip pasakyti, susitelkti. Išsireikšti savo, mm-hmm. taip. Mm-hmm. Mintis jau geriau išreikšti, ta prasme. Mm-hmm. Ir... Gerai. Vienu žodžiu, dėl finansų, dėl visko jis bijo. Jis sako, jeigu jis atsiskirs, ką jam daryti? Gal visai kitokio profilo, žinai, kompaniją steigti. Gal, nu, suprantai, žmogus daug abejoja. Nu, mm-hmm. Kai tu nežinai ateities, kai yra ateitis nežinoma, žinai, kad baugina, yra žmogui. Taip, kiekviena pradžia baugina. Taip, nes tu matai, kas dedasi va čia. Tai vat, būtent aš visą laiką esu tos nuomonės. Jeigu įmanoma sutvarkyti energetiškai ir pagerinti visų žmonių harmoniją pačioj įmonėj, tada reikia tvarkyti įmonę. Ir toliau vystyti, kad toliau, kad būtų nu, našumas, kad būtų darbas, vis tiek ten yra gamykla, gamina, nu jau viskas yra padaryta, supranti. Nu, aš tai žinau, kas senai per darbas, bet jis jau pašmatau, nu šiaip tai, nu, ta prasme, vartus, nėra. Vartus Alina gamina, tu nežinai. Nėra labai yra blogas, ta prasme. Nu, būti. Šiaip tai atsiskyrimas, nu kaip tam, nu vėl viską iš naujo labai reikia sunkiai prasiskirti. Daug energijos. O čia jau kompanija 12 metų dirbant, pasmei vardą savo užsitarnavę, žinai. Mm-hmm. Kaip pasakyti, jam šiaip... Gamino, žinai, Alina, nu tuosgi, kaip vadinas, kančėlio, kančėlį, žinai, mm-hmm. tai gal ir geležis, ar šlagbaumai, kančėlai, ten tie, žinai, kur traukiasi, atsidaro, mm-hmm. gal su motorais, ką žinau, kaip ten, aš irgi neturiu nuomonės. Mm-hmm. Tiesiog reikėtų tokia... tą visą harmoniją tarp kolegų iš išvalyti, mm-hmm. išspręsti ir tiesiog kiekvienas savo, nes kiekvienas turi savo ten. Tavo funkciją, būtent. Tai. Būtent, aš bet irgi tos pačios matau, nuomonės. Kad atpreina va, ta, toks kažkoksai punktas, va, mm-hmm. suveda visų ten tie reptiloidai tą vieną punktą, tada vienas su kitu nesusikalba. Nu, nes, pavyzdžiui, Tomas labiau eina už darbininkus, už kliento norą, už į tą pusę, o tie kiti stovi tik, kad babkės daryt, babkės taip, labiau pinigus, kaip pinigus, pinigines, kad... taip. Mm-hmm. Nu, supranti, tai va, dabar visus tuos pastatai tris tuos bendrasavininkus mm-hmm. su Tomu kartu, liepi išsitraukti visiems dimensionalinės harmonikas, visiems perduodė hipnozės būdą ir suploti, ir kad trūkdžių nebūtų va šitoj kompanijai. Ištraukti visus trūkdžius reptiloidus, kurie bando, kiršina, mm-hmm. trūkdo, kenkia. 3, 2, 1, kad būtų harmonija. Kas vyksta kiekvienoje harmonikoje? Mm, traukia šūdas. Traukia šūdas, gerai. Ir meto šūdas visus tada į tiesį į portalą. 3, 2, 1. Tokie kaip raktai, žinai, tai tokie išlindo, nu, ne raktai, bet, nu, mm-hmm. įrankis tas raktas toksai. Gerai, ok, supratau. Juodi tokie primėtėti visur. Mm-hmm. Tai va, ir dabar, kad klestėtų šitą kompaniją, kad kompanija neštų didelį pelną. Jis supranti, gal Tomas gali toliau dirbti šitoj kompanijoje, paraleliai kažką jau kitą bandyt galvot, kitą. Kai išsitikrins ir kažką savo asmeniško turės, tada gali atsiskirti arba parduoti savo dalį, arba laikyti savo dalį ir jiem ten neša irgi pinigus. Nu, kažką va tokio, supranti, gudresnio padaryti. Ne kad vien nutraukti, žinai, 12 metų. Gal teisėm idėją, aš matau, kad kažkaip pateisėm idėją savo kažką irgi pasidaryti, kažkokį mažą ofisiuką. Nu va, okei. Okay, bet, kad ta prasme, kad šitos, šito nepaleis. Mm, gerai. Jis tai dabar va... kažkiek pelno neša. Nu, tai taip, taip. Nu, pagrindinis, tai čia ir yra finansinė gerovė. Tai dabar, žiūrėk, finansinė gerovė ir harmonija visoji šitoj įmonė. Įmonė vadinasi, nu, tos, kur vartus gamina dabar apie šitą mm-hmm. įmonę kalbam. Visi dar kartą susiplovo per savo harmonikas ir įsivyrauja harmonija visam tim. Visam tau gamykloje. 3, 2, 1. Mm-hmm. Kas pridėjo, trukdo harmoniją? Pridėjo tą lempučių kiekvienam, kad visi būtent vienos bangos. Va, kaip gerai. Būtent į tą pačią kryptį ir atrasti pastovį išėjimą. Galimybės. Mhm. Mhm. Gerai. Puiku. Nu, faktas, ant tiek kiti norėčiau, kad kuo daugiau klientų nu, padaro tą darbą ir viskas toliau nesiknisa, nes nenori tiesiog
lysti. Mm-hmm. Po to mes nori, kad būtų ir kokybė, ir kur tas kvalitetas. Ir klientui, ir klientam gerai, ir viskas. Taip, taip, supratau. Gerai, Elniukas, dabar gerai. Nu ką, visus punktus per žiemkas buvo surašyta kliento punktai. Dabar einam per dimensionalinę harmoniką. Suplojam visą vidinį tą, nu, dėl ligų, dėl to fizinio kūno būklės. Dar pažiūrim architektą ir tada dar pažiūrėsim mergaitę, gerai. Agotą pažiūrėsim. Dėl tos Turkijos, gerai. 3, 2, 1, dimensionalinė harmonika. Kokios dimensijose randasi Tomas? Uh-huh. 4, 5, 6. Gerai. Dabar taip, plojam dimensionalinę harmoniką visose egzistencijose, visose timing juostose, kas susijęs su nervų sistema. Viską, kas ne jo, kas ne jam priklauso. Uh-huh. 3, 2, 1, von. Daringius siurblius iš daug adatų kažkokių išlindų, tokių kaip akupunktūros adatų. Dirgiklį, okei, okay. Liuks, liuks, liuks. Mhm. Nervų sistema. Dabar būtent nervų sistema, konkorežinė liauka. Viskas, hologramos, algoritmai, akašos, įsikišimai, kažkokia programacija, kompiuterinė sistema, sisteminė sistema, architektų, dar kas nors, viskas vodno konkorežinės liaukos. Mhm. Ten irgi dirgiklį adatus. Hologramos. Mhm. Ir, nu, sakė, prietaisiuk. Gerai, liuks, liuks, liuks. Siurblis pastovė jungti, mm-hmm. gerai. Dabar taip. Oda. Oda ir odos sluoksnis. Paudinėte visi sluoksnį. 3, 2, 1, dimensionalinė harmonika. Vaistų atlikos cheminės, matau. Gerai. Irgi bakterija, matau, tai pelėsis būtų irgi. Metam, naikinam jos egzistenciją, informaciją jos naikinį, metam. Gal jam irgi būtų gerai probiotikas pavartoti? Būtų gerai. Mhm. Gerai. Būtų gerai, nes ir net dėl to žarnyno, kad įsisavintų viskas. Būtent, būtent, būtent. Aš atsakau, jam probiotikas būtų labai gerai. Mhm. Gerai, tada dabar plojam per visus skysčius. Skysčiai, kraujas, limfa ir bet kokie skysčiai, kurie yra fiziniam kūne. 3, 2, 1 iš visų timing juostų ir egzistencijų. Kas ne jų? Mhm. Von. Kaip skiepai, irgi skiepai, matau švirkštai. Ok. Kapsulės, tokie irgi okay. Prietaisai, prietaisiukai, adatas, adatėlės. Ok. Informaciniai, tokie irgi algoritmai. Hologramas. Gerai. Puiku. Gerai, dabar visi vidiniai organai. Visi vidiniai organai, visos fiziologinės sistemos. 3, 2, 1, kas ne jo, von. Ir parazitai, ir prietaisai. Veikiantis, neveikiantis. Mm-hmm. Kas vyksta? Šiukšlynas išlenda. Mm. Du šiukšlynai. Du kartus išmetė. Du kartus išmetė. Gerai. Dabar raumenų sistema. Visa raumenų sistema. 3, 2, 1. Tu savaržėlės tos. Mm-hmm. Sektukai. Gerai. Mhm. Skeletas kaulų. 3, 2, 1. Apilti tie kaulai, kaip tu irgi tokiu, žinai, kaip pat plevelė. Gerai, visą tą plevelę. Tai gal tą statinimą palaiko. Gerai, visą tą plevelę nusitraukia ir išmeta juodą skylę į portalą. Ir algoritmai. Gerai. Dabar žiūrim visą čakrą. Nuo pirmos iki paskutinės, iki galvos. Visas šakras iš priekio ir iš užpakalio, nugaros ir priekio su siurbliais. Siurbiam viską, kas ne jam priklauso. 3, 2, 1. Mm-hmm. Tie visi energetiniai centrai. Mm, smala ir garai išėjant. Tokia smarvė, tas apipilkina, ne pilkis, bet pilkinis toksai buvo visur. Pilkinis, ok. Mhm. Ir ypatingai pažiūrim seksualinę čakrą. Pažiūrėk, ar ksenomorfės nėra prilipusios? Ne. Ok. Ta seksualinė kūrybinė čakra jam labai gerai iškurk. 3, 2, 1.
atgaivink visą energiją. Nes jis jau dovanu ten. Būtent. Mhm. Gerai. Dabar tada visus subtiliuosius kūnus subalansuojam, irgi siurblį pratraukiam su visu, per visus subtiliuosius 3-2-1. Mhm. Šližiu kaip buvo. Gerai. Nu ir tada emocinių kūną. Apžiūrėk jo emocinių kūną, jeigu yra dažniai kokie žemi, dažniai prisiminimai, dar kas nors irgi viską ištrinė. Yra. Mhm. Jis su rankom savo pasiemą, suvolioja ir išmeta tą burbulą į portalą. Ir dar vienas dalykas, būtent pasižiūrėk, kaip saviveiklauja dabar fizinis kūnas su eteriniu kūnu. 50-50 susiekilibravo. Gerai. Kaip dabar veikia konkorėžinė liauka su trečia akim ir su širdim šitą va sistemą? Ryšys tas? Susijungtas ryšys. Gerai, puiku. Nu ir dabar klaus Tomo, kaip jisai jaučiasi. Sakau, tiesiai šviesiai pasakys puikiai. Nu va, nu va. Dabar patenkintas jisai, kad susigražino visą atmintį, kad viską prisimena, kad žino, iš kur jisai yra atkeliavęs. Taip, rodo liuks. Nu va. Ir dabar visus prisiminimus, šitos skausmus, traumas, kad jisai vienišas, neturėdavo draugų, kad neturėdavo to. Visą šitą panaikinam irgi iš informacinio lauko. 3-2-1. Mhm. Nelieka jokios vienatvės, kad vienas niekam neįdomus ar tas ir tas visą šitą naikina. Ok. Gerai. Dabar taip. Nu ką, čia perėjom, pažiūrėko pas architektą, kas buvo, kas mūsų išregistruoto, taip jau destruktyvus arba amnezišku. Amnezija, kad jiems būtų pastovi. Amnezija. Amnezio. Tai gerai, jis įsideda antivirusinę pas architektą ir kad viskas šitą programą dingtų. Globaliniai kokie nors kontraktai buvo? Vienas. Gerai, išmeta ir kontraktą. 3-2-1. Dabar pažiūrėk DNR. Kiek yra malonėlių DNR? 3. Yra pažiūrėk, nėra įmaišyta kažkokios tai reptilijos ar pilkio kodo? Maišyta, ne. Gerai, jis tada pasikelia savo tą DNR, išgrinina ir pasikelia, iki tiek gali pakelti. Iki 10. Ir dabar žiūrėk, sąmonė su pasąmonė, kiek savai veiklauja. Vienas su kita 50-50. Puiku. Čia jau man patinka. Gerai, dabar einam prie dukros, imam Aušrą, jį, Tomą ir dukra, didžioji dukra, Agota. Kas įvyko su šita anų metų keista turistinė kelionė poilsiu į Turkiją? Iš kur tiek daug nelaimių ir nesąmonių vyko šitą kelionę? 3-2-1, kas čia sukūrė šitą žaidimą? Reptiloidai. Mm. O čia jam buvo puota. Bet lik nuo tada ir prasidėjo už šitas visas. Kas da? Nu, liktas ir prisijungimai, ten tie visi labiausiai, nu, iššaukė labiausiai ten tos prisijungimus, va, tempimus, ja. Abdakčinus. Pala. Vienu žodžiu, šita kelionė išvažiavimas į Turkiją dar ir tuos prisijungimus paaštrino? Taip. Jolki, palki. Aušrai. Gerai, dabar tada Aušra iš savo atminties trinasi visą šitą nelaimę ir nelaimingus prisiminimus iš Turkijos. Okay? Šitą visą absurdą. Kas įvyko su dukra, kas įvyko visą šitą naikinant? Šoko būsenai tiesiog liko. Gerai, vyras irgi tą patį pasidaro, dabar ima mergaitė. Mergaitė. Kai susipjausia tuos pirštus tam baseine, ne? Ja, įtraukia. Ta visą... Siurblis ten buvo primantuotas. Nu, ta visą... Nu, tai įsivaizduoju, nu, tai įsivaizduoju. Tai dabar va šitą visą prisiminimą ir kaip siuvo pirščiukus,
be jokių narkozų, be nieko prigulėte ten turkai, ten vapšė visiškas tenai buvo, iš viso ten jau nuprotėjimas, visą šitą prisiminimą mergaitį ištrinė iš memorijos. 3, 2, 1. Ir baimė daktaram. Nebeliko tokios prisiminimo baimė? Eina per armoniką. Gerai. Kūną. 3, 2, 1. Agota per armoniką. Mergaitė atsidaro savo armoniką. Mentalinis kūnas. 3, 2, 1. Išmetam viską, kas primena šitą traumą. Algoritmą daug tokių, kaip babalų, žinai, bugs, vadinasi, kompiuteriniai bugs. Bugai. Gerai. Dirgikliai. Dėl ko yra mergaitė kažkokia, tai vis dėl to nerami ir nori visiems vadovauti, su mama ginčias, draugams vadovauja, o paskui draugai irgi nebenori būti su ja, tada liūdi, verkia, pyksta ant savęs pačios. Kažkur čia šitas visas vadovavimas yra ir kur čia nenusileidimas savo būtent varyt, šustres nematai. Tam nematau jokios sintetirinės tos. Ar sakyk, ar yra koks nors karminis ryšys Aušros ir jos, tos mergaitės Agotos, kad jis vieną kitą sodino? Kuri viršesnė už kurią? Ne, man tiesiog eina, kad vieną kitą, kad vieną kitos veidrodis. Gerai, o kaip šitą susilpninti, šitą vatą išsireiškimą, kaip pasilpninti mentaliniam kūnui ar kokiam, kur čia tu galima būtų tą tokį, žinai, išjungti tą mygtuką, tą irzlumą, tą komandavimą, vienas kitos įrodymą, kaip čia, kas čia. Konkurencija tą tokia, konkurencija, viena kita konkurencija, nu kaip taip gali būti. Vaikas 7 metų, kodėl turi būti viršesnė už motiną, nu? O motina paskui nenusileidžia, aš tau mamą, nu, va. Kas čia ta konkurencija? Čia jas, kaip pasakyti, viena kitai įrodinėja. Kodėl nėra to lankstumo, harmonijos, tarp vienos kitos harmonizavimo, kad susitartų, aha, mes padarom tokį deal, susitarėm. Šiandien bus taip, kaip tu norėjai, rytoj bus taip, kaip aš noriu. Kodėl negali kažkaip... Kažkaip buvo taip, nu, neišėina jums susitart. Kažkaip kitaip reikėtų galaušą jai pasakyti. O kas, nėra kažkas tai maitinas iš va šito pykčio kivirčio energijos? Pažiūrėk, ar kas nors šepuotą kelią. Nematau, kad kas surinkinėtų. Niekas nesurinkinėjo, ne? Gerai, tai vienu žodžiu, ta visa kelionė į Turkiją buvo padaryta reptiloido, ne, nuspręsta. O kas šitą užsakė jiems šitą visą nusprendimą? Pas architektą yra koks nors užsakymas? Na, drakonas. O koks tai drakonas dabar čia įsikišo? Tas auksinis. O tai pala, dėl to, kad Aušra šamanė, jisai čia dėl to ir tą norėjo padaryti? Taip. Dabar ištrink šitą programą, dabar žiūrėk, Aušrai ir tai mergaitė ir visiems, kad daugiau nebūtų tokių nelaimingų įvykių kelionių ir taip toliau. Visas prisiminimus, jos trinasi per visas harmonikas. 3, 2, 1. Ištrinė failą. Gerai. Gerai, dar registracijos nėra daugiau smegenį, kad eiti pas daktarus bijotų mergaitė. Va šito nėra, nes jinai bijo net ir dabar. Kaip pasakyti, reikės dar priprasti. Dabar, kad nieko nebijos, bet reikia, nu, tiesiog, kad daktaras žinotų apie šitą situaciją, tiesiog, kad švelniau per žaidimus elgtųsi, kaip kad žaistų. Nu, supratingesnis, kad būtų. Vienu žodžiu, tas prisiminimas, nu, bet jis, jinai, jeigu gali ir iš mentalinio kūno, ir iš visur, iš emocinio kūno, baimė šitą daktarų, tu vien su baltais valatais, vienu žodžiu, va šitą jinai stengias, šitą informaciją panaikinti. Jinai išėmė. Supratau. Gerai, dar pažiūrėk mergaitę per
Nuo galvos iki kojų, pažiūrėk, nėra jokio, nei to demono nebėra prisikabinę, niekas nebanda lysti prie jos. Ne, bet matau, ksenomorfas lampinė aplinkui. Nu, tu svolatina. Dar nesijungia, bet slampinėja, kaip kad apsižiūrėja, kaip kad renkasi, žinai. Renkasi, jau renkasi, matai, savo tagį, nuotaką, ne? Tai dabar pažiūrėk, ar yra užregistruota dar kažkur likęs failas, kur pritraukia ksenomorfą prie mergaitės. 3, 2, 1, seksualinį ksenomorfą. Nu, tą failą, kurioje vietoj pas architektą? Mentaliniam tam. Mentaliniam armonikai, gerai. Skyri. Šitą failą 3, 2, 1 trinam ir visą ksenomorfą į skylę. Išmintė. Nu, paklaus mergaitės, kaip jinai jaučiasi. Gerai, sako. Ar dabar, nu, kaip pasakyti? Nu, jinai turi, tu jai duok lempučių, supratimo, kad reikia kartais nusileisti prie su vaikais. Reikia atras kompromais. Susitarti. Tai va čia ir yra tas visas žaidimas, buvimas. Negali vien komanduoti. Kas jai tas komandas? Kodėl jinai turi komanduoti visiems? Iš kur tas yra charakteris? Tu pačios toks ugningas, karingas charakteris. O tu iš kur jinai nusileidus, kad jinai tokia karinga? O iš kur jos tas karingumas visas yra? Man atrodo, kad Sirius. Tai jinai karinga ir bus. Nu, vadinasi, reikės susitaikyti su to. Kartais kareiva tokie reikalingi, nepapusi jiems ir ką tu nori. Svarbu, kad jinai savęs nežaistų. Pažiūrėk, kad jai destruktyviškai nevyktų šitas jos karingumas. Nėra programas destruktyviai vykti. Yra. Nu, va. Pergyvena dėl to pati, supranti. 3, 2, 1, naikinam šitą failą. Antivirusinė deda. Pas architektą. Nu, va, naikinam šitą failą. Mm-hmm. Gerai. Dabar kaip vienu žodžiu. Aušra, kaip mato Aušra dabar savo mergaitę? Kaip jinai mato dabar va, šitoj hipnozijoj? Nu, atsisėdus savo virtuvį, liktai sėdėjo ant kėdės ir žiūrėjo. Okei. Nu ir ką dabar mano? Ar jis suprato, kokia sistema čia yra? Dabar įsižiuoju, sako, nu čia tai kietai. Aš sako, be žodžių. Ir suprato, kad į tą Turkiją buvo viskas reptiloidų padaryta, ar ne? Ir rankytė supjaustimą ir viską. Būtent dėl Aušros čia viskas vyko, matai? Jei kirs per kojas. Nu, žodžiu, prisiminimas apie atostogas irgi išsiemė, ne, šitą prisiminimą baisus. Gerai. Nu, tai ką. Ir vandens baimė, pažiūrėk, ar jai bus dabar vandens baimė, dar yra užregistruota? Ne kiek vandens, bet tų baseinų. Baseino, tai va šitą irgi taip prisiminimą. Taip nedrąsiai vais. Vienu žodžiu, tą išgąstį visą ar tą visą atsiminimą apie baseiną 3, 2, 1 irgi ištrinam iš memorių. Kad niekas jos netraumuotų. Bet kokias traumas iš tos harmonikos, bet kokias traumas, prisiminimus, blogus, baisius, smurtus, smurtavimus, viskas, von, 3, 2, 1. Ištraukiam. Nu, va. Nu, tai ką tada, baigiam, tada visą šeimą vedam į, kur dabar aš esu, meilės, burbulą, visur. Visus. Vien žodžiu, eina dabar kartu ir paklaus dabar Tomo, jo pasąmonės, ar nori ką nors jo pasąmonė palikti jo sąmonį. Žinutė. Labiausiai sako, nori dėkoti savo žmonai. Ir sako, mum, kad padėti išnarplioti viską. Ir sako, pačiam savo nori padėkoti, kad šumonės. Kad atsibūdo, nebereikės daugiau galvos trankyti. Matai, įsivaizduoju. Nu, tai tau dabar gero kelio. Tiesa, Lina, per harmoniką suplojam jų finansus. Pamiršau. Va. Per harmoniką dimensionalinę suplojam finansus, ar nėra jokių trūkdžių, kliūdžių. Geriam finansam, pinigam ateimu, biznį. 3, 2, 1. Tie sukūrėjai, tie tornadukai. Nu, tai va, tos sukūrikus visus išmetam buvom. Nes dabar kažkaip tai man va, atėjo mintis, įsivaizduoji. Nu. Gerai, sustabdau įrašą. Laimingai ačiū ir tau, Tomai, kad kreipėsi. Na, ir aišku, Aušai, tai čia jau be žodžių.
vienu žodžiu, laimingai, gero jums gyvenimo. Okay? Ir būkit budrus, budrumą, lemputę įsijunk. Ai, daviklių, saugiklių nieko pasi nebeliko, kad jį sektų su kažkas. Neišinam. Gerai. 3, 2, 1. Ir aušis to pačiu pakeičiam. Gerai. Davikliai, saugikliai, sekikliai, failai, tinklai visokių kitų žmonių ir tų drakonų. 3, 2, 1. Labiausiai pasaušta buvo. Na va. Gerai. Išmetam. Šaunu. Gerai. Hebra, eikit ilsėtis. Ir regeneracija, tegu vyksta visiems. Ir vaikam, ir tėvam. Regeneracija. Mm-hmm.